Labas rytas. Šiandien atšalo. Atrodo tik tais vienas laipsnis. Dabar gyvenam tokiais laikais, kai turi ginklą šalia pasidėti dėl koronos. Ne, tai šiaip tai šiandien buvo planas. Šiandien planas buvo pašaudyti su oriniu šautuvu, tiksliau jį prišaudyti. Tai išsivaliau orinį, bet jam reikia vis tiek truputį kitokių priemonių ir valiklių kitokių. Bet kadangi brolio seifas užrakintas, o seifas sakė, kad yra šitie daikčiukai, tik tais jie ilgesni, nu jau skirti orinio kalibrui. Tai teko improvizuoti, pasiėmė iš virtuvės, bet pasižiūrėjau, dabar iš viso oras pasikeitė. Lauke pradėjo snigti ir oro temperatūra nukrito iki 0 laipsnių. Pagalvojau, kad visgi šiandien turbūt nelabai pavyks man prišaudyti orinuko, nes reikia vis tiek laiko, kokia čia turbūt užtruktų valandą. Tai valandą laiko gulėti ant žemės per nulį ir per sniegą, nu, nelabai, nes anksčiau jau turėjau optinį taikiklį, bet jisai sugedo, todėl dabar beliko, nu, tas taikiklis gamyklinis, kuris būna, bet jisai nu, yra neprišaudytas, todėl principe klišai šaudo, reikia prišaudyti. Turiu šovinukų, nes jau truputį stogą rauna namie būnant, tai galvojau, aš šautuvėlį atsiminsiu. Net pasirinkau keletą variantų, kas galėtų būti mano taikinys, tai nuo buteliukų iki raktų, raktelių, degtukų dėžučių, netgi sauso kūro. Labai gerai šiai praktė ir buvo tokie buvo rakteliai. Nes tu iš toli šaudamas, jau išgirsti tink, jeigu pataikai, vadinasi pataikai. Tai šaudyti metalinius dalykus labai yra gerai. Skardinės nėra toksai geras dalykas, geriausias siauras, mažas, kažkoks metalinis kietas daiktas, tai visokie raktai, rakteliai labai gerai pasiteisina. Būna toks kaip ir stambaliukas ir kaip taikinys. Bet panašu, kad nu šiandien neprišaudysiu aš jo. Čia kaip toks oras visą savaitę kepino saulė ir kaip tyčia šiandien pradėjo snigti, tai nelabai. Ornį pravaliau vien dėl to, kad buvo labai senai valytas, o jį visą laiką vis kažkiek laiko reikia valyti ir kai tu nevalai, vis tiek tie švinukai stringa labiau, užsineša tas vamzdis viduj, tai specialių priemonių neturiu, nes sakau, paskutinį kartą normaliai šaudžiau, tai dar turbūt mokyklos laikais. Tai dabar paprastai su VD prapurškiau, va pravaliau minimaliai, manau, užteks. Tai kai tik pasitaisys oras, tai nežinau, gal ateinančiom dienom, nors sako, visą savaitę bus blogi orai, tai išeisiu į Kleboniškio mišką. Nu, iš kitos pusės dabar gerai eiti į Kleboniškio mišką, nes nėra žmonių, blogas oras, šalta, tai viso šeimos sėdi namuose. Nes vakar tai buvo kosmosas gamtoje, visur parkuose, santakoj pilna žmonių. O jei trumpai apie orinuką, modelis yra Baikal MP 512. Pirkau, kai man buvo apie 17 metų, gal 16. Tai tas buvo plius minus 9 metai atgal. 10-tieji kažkas, 2011-tieji. Ir sveria 3 kg ir jo galingumas yra 7,5 džiaulio. Prieš pirkdamas orinį šautuvą, beje, čia ką aš šneku ir darau, tai vaikai nekartokite to namie. Kai pirkau orinį šautuvą, žiūrėjau visų galingumus, nes norėjau nu, galingesnio tokio, bet supratau tai, kad reglamentuota galia yra orinių 7,5 džiaulio ir viskas. Ir nesvarbu, dabar šito orinuko kaina kažkas yra apie 140 eurų, bet pilno orinių po 300, po 400, po 500 eurų. Nu, tikrai nemažos sumos ir esmė tame, kad jų visų galingumas yra 7,5 džiaulio. Tiesiog tiek yra reglamentuota ir orinis negali būti galingesnis. Tai ką aš padariau, kai nusipirkau orinį,
nusipirkau kito šautuvo spiruoklę ir pasikeičiau. Tai spiruoklė buvo automatiškai ilgesnė, nes nebuvo pritaikyta šitam ginklui, bet jinai tinka šitam ginklui. Spiruoklė buvo ilgesnė, tai vadinasi, ją buvo galima stipriau suspausti ir įdėti. Tai šitas ginklas yra truputį paturbintas, čia nebus 7,5 džiaulių, čia bus daugiau džiaulių. Automatiškai atatranka sunkesnė. Tai va, kas perkant tuos va brangius ginklus, kuom jie visi skiriasi, tai gali skirtis principe tik tais ginklo svoris, kas duoda tikslumą, stabilumą. Vamžio ilgis, kas irgi duoda tikslumą, stabilumą. Nu ir principe dizainas, nu ir viskas, nes kas liečia galę, tai nesvarbu, kokią tu kainą pirksi, jie vis tiek bus visi 7,5 džiaulių. Na ir žinoma, dar skiriasi, ar jisai bus spiruoklinis, ar bus pneumatika, suspaustas oras, tai bus CO2 balionėlį, kuriuos reikia vis pirktis ir pildytis. Gal kas liečia suspaustą oro, patogu tai, kad tu turi apkabą, daugelis tokių ginklų turi apkabėlės, ten 6, 8 kulkos, 6 kulkos, 4,5 mm kalibras, taip pat yra orinukų ir 5,5 mm, nu tai jie automatiškai, nu kaip ir turėtų būti galingesnė jų ta damage'as turėtų būti didesnis. Tai va, kai tu turi CO2 balionėlius, gali iššaudyti 6 kulkas iš eilės. Tiesiog greitai sušaudai. Kad čia sušaudytum, turi kiekvieną užsitaisytinėti atskirai. Bet esmė tame, kad čia nais spiruoklė, nu ir jinai laikys amžinai ir tau nereikia papildomai pirkti balionėlių kiekvieną kartą ir panašiai. Nu tai aš kažkaip žiūrėjau į spiruoklę kaip prioritetą. Ką dar būtų galima su šito ginklu patobulinti, tai į buožę įlieti švino. Įlieju švino, ginklas taptų sunkesnis, automatiškai tu jį sunkiau laikytum ir jisai būtų stabilesnis. Nes ginklas, kuo jisai yra lengvesnis, tuo labiau tavo rankos dreba, tuo lengviau tau prašauti klišai. Tai visą laiką medžiotai turbūt. Aš pats ne medžiotojas, bet visi, nu, kaip perka ginklą atkreipia, kiek ginklas sveria. Kuo sunkesnis, tuo geriau. Nu, čia liečiant, žinoma, tikslumo kulkos skridimo. Jeigu žiūrint tą komfortiškumą ir panašiai, žinoma, nu, kai sunkesnis, tau sunkiau ir nešiotis, ir laikyti, ir panašiai. Bet kai tu kartais turi tik tais vieną šūvį, ar ten porą šūvių, tada geriau, kad ginklas būtų sunkesnis. Šiaip ką labai noriu šitam daikčiukui pasidaryti, tai nusipirkti maždaug kokį už 70-80 eurų neblogą optiką. Iki 80 eurų tikrai galima gauti neblogą optiką būtent oriniams šautuvams. Žinoma, medžiokliniams ginklams ten jau kitos optikos, kitos kainos. Bet kažkaip dar vis tiek gaila išleisti tas 80 eurų dėl optikos. Žinoma, galima tada jau labai tiksliai prisišaudyti jį, nu ir jau pyškinti. Nors kai visur rašoma, kad jo pagrindinė galingiausių šūvį yra iki 30 metrų. Nors jo kulkelė skrenda apie 150 metrų, nu tai čia principe į kaimyno langus už dviejų namų pataikyčiau. Bet jau tas šūvis būtų labai silpnas, tai pati pagrindinė ir stipriausia galia 20-30 metrų. Tai čia principe pro langą ir kas yra pas mane kieme ant žolės, būtų stipriausias šūvis. Na bet kadangi aš truputį pasitobulinęs, tai gal truputį ir daugiau jisai neša. Made in Russia, Baikal. Taip pat yra, mačiau iš tų Baikalų ir su medinė rankena. Aš kažkaip medžio nenorėjau, nors kiti labiau vertina, man kažkaip plasmasė smagiau buvo. Aišku, plasmasė ir lengvesnė, tai tas pats ginklas lengvesnis. Bet sakau, ką su juo dar galima patobulinti, tai uždėti optiką ir pasunkinti buožę įliejant švino. Nu, principe ir viskas. Bet pilnai internete kiti su Baikalu bent asmeniškai nemačiau, bet tikrai su biškiu šustresniais orinukais tai medžioja ir zuikius, ir paukščius. Na, su šito irgi čia paukštį nušauti nulis veikų tikrai lengva. Bet aš nešaudau paukščių. Bet matęs net kaip ir šernus medžioja, svarbiausia pataikyti į tam tikras vietas, nervus ir panašiai, kur tiesiog suparalyžiuoja gyvūną. Tai matęs net kaip ir šernus medžioja iš vietos, užsislapsinę ir tiesiog tiharinavo su būtent su orinuku. Žinoma, čia labai sudėtinga medžioklė, bet va zuikiai, tokie smulkus gyvūnėliai, tai
orinukas realiai ne problema. Svarbiausia tiksliai prišaudyti, na ir gal tas turėtų dar faktorius būti 5,5 kalibras. Aš pats asmeniškai nešaudęs su tokiu, bet taip logiškai mąstant, kulkelė didesnė pati iš savęs. Sunkesnė, didesnė, tai gal ir tas pažeidžiamumas didesnis būtų. Bet vėlgi nežinau, koksai greitis tada išvystomos kulkos. Taip pat labai dar svarbu nuo šovinukų, nes šovinukų būna įvairiausių, žinokit, dabar čia nesenai pasižiūrėjau Oksali kainas, tai yra už dėžutę nuo 5 eurų iki 25 eurų, už 200 šovinių, tai kainos tai kosminės iš dalies, bet kas skiriasi? Tai yra forma, nes aš pats asmeniškai turiu su plokščia galvelė, su pusiau ovale, su smaila, ir su užkniedinta, su kito metalo galvelė. Šitie buvo patys brangiausi, nes čia yra švinas, o galvelė yra, jei neklystų, varis ar dar kažkas, nu žodžiu, kietesnis metalas negu švinas. Tokią kulkelį iššaunant jinai nesulinksta, nes principe visos kitos kulkelės, tai jos sulinksta ir, nu, tiesiog susminga, susiploja, tarkim, šaunant į kažkokį medį. Žinoma, priklauso labai ir svoris. Kuo sunkesnė, to automatiškai gali būti tikslesnis šūvis, bet gali mažiau nuskristi automatiškai. Jau žiūri, kiek ta žalos padaro ta kulka, ar jinai perskrodžia medžio lakštą, ar ne. Tai kai pamačiau, kad kulkų jie pirktų už 25 eurus, tai ten iš viso, nu, kosmosas. Bet va tokiam pasišaudimui, čia skarbonkės, da, degtukų dėžutės, tai čia nieko ypatingo nereikia, jame pigiausius ir viskas. Bet žinoma, jeigu jau prišaudik ginklą su kažkokiam kulkeliam, tai jau su jom ir šaudik, nes principe, tada jau jeigu prakeisi kulką, šaudysi su kitom, tai gali truputį tas taiklumas pasikeisti, arba į gerąją, arba blogąją pusę. Bet dabar, kai pradėjo pustyti, tai kažkaip net nesinori eiti tą lauką ir dar gulėti ant žemės. Nes visgi, kai tu prišaudi tą šautuvą, turi labai ramiai gulėti arba sėdėti, nu, kuo mažiau judėjimo. Tai va, o jeigu jūs turite kažkokių iš savo vaikystės idėjų, kaip pasigaminti taikinį, kokį geresnį taikinį pasigaminti, arba kokius prišaudimo būdus turite, tai žinokit, parašykit. Aš orinukais čia pakankamai įdomios, mano tokia įdomis rytis ir veikla. Arba į ką jūs esate šaudę. Aš žinau, esu kartą šovęs į klasioko kuprinę. Bet aš tada buvau gerai tą šautuvą prisišaudęs, buvo ranka gerai atkalta. Tai taip tiksliai, puf, kuprinė. Čia nais pro langą, jis įsėdėjo kieme, buvo pertrauka, nes čia mokykla mano šalia. Jo, kai buvau pacanas. Tai va, gal jūs turit kažkokį istorijų, parašykit, pasižiūrėsiu, gal man irgi kils kokių idėjų. Tai va, vaikai, būkite atsargus, čia jums nežaidimas ir nedarykit to namuose, nešaudykit namuose. Jeigu šaudot, šaudykit atsakingai, su suaugusiais ir laukia, tik tais laukia. Tai iki rytojaus, o aš lauksiu, kada baigsis pūga.